Ar teko istoriniuose filmuose pastebėti scenas, kada kilmingos moteris vakarais yra šukuojama savo padėjėjų, patarnautojų? Aš tikrai tokias scenas užfiksuodavau, tačiau niekada neužduodavau klausimų, kodėl. Kartą apsilankiusi pas masažuotoją, gavau pastabą, kad mano galvos oda yra labai įsitempusi, skalpas labai statiškas ir tarsi prikepęs. Ji man uždavė labai paprastą klausimą, kaip dažnai aš šukuoju plaukus ir masažuoju galvos odą. Supratau, kad tai darau itin retai, tiesiog po plovimo galvos, džiovindama plaukus, na ir rytais, vieną du kartus perbraukdama šepečiu ir šukomis. Todėl šios dienos tema labai neįprasta, tai yra ritualinis plaukų šukavimas, galvos odos masažas ir plaukų valymas, sausų plaukų valymas specialiu šepečiu. Ritualinė plaukų procedūra tai būtų įvardyjama kaip 100 šukavimų, 100 perbraukimų per galvą. Šitas magija 100 yra dažnai minima grožinėje literatūroje ar senovinėse grožio knygose. Kokiagi yra plaukų šukavimo nauda? Šukuojant plaukus yra stimuliuojama galvos oda ir aktyvinama kraujotaka. Tokiu būdu yra gerinama plauko folikulo mityba. Dėl tos priežasties plaukai tampa stipresni. Plaukų šukavimas gali būti puiki prevencinė priemonė nuo plaukų slinkimo. Šukuojant plaukus, plaukai tikrai atsidėkoja, jie sveikai žvilga ir jei naudojame tinkamai parinktas plaukų priežiūros priemonės, kurios atitinka mūsų plaukų bei galvos odos poreikius, jie iš tiesų yra sveiki ir nelūžinėja. Šukavimo procesą mes puikiai įsivaizduojame, tačiau šiandieną norėčiau parodyti keli šepečius, su kuriais galvos odos masažas, plaukų šukavimas yra toks išskirtinis. Vienas šepetys būtų daugiau kaip spa šepetys, jisai skirtas daugiau galvos odos masažui, jisai pasižymi didesniu dydžiu, taip pat turi tokius plasmasinius spigliukus, kurie puikiai mums braukiant per galvą masažuoja mūsų galvos odą. Tai yra, prilyginčiau, galvos odos plaukų spa namuose. Kitas šepetys, galbūt rečiau naudojamas, tai būtų šepetys su šerno šeriais bei tokiais smulkučiais, taip pat plasmasiniais spigliukais. Jo paskirtis yra valyti plauką nuo dulkių, nuo priemonės, plaukų priemonių likučių, žvilginti plauką, užverti žvynelius. Šukuojant šituo šepečiu plaukas iš karto pradeda natūraliai žvilgėti. Noriu pastebėti, kad su šituo šepečiu yra šukuojami tik tai sausi plaukai. Rekomenduojama šukuoti sausus plaukus. Na, mes taip pat galime įsitikinti, koks gali būti rezultatas. Na, kaip matote, yra tikrai akivaizdus skirtumas, tada, kada aš vos kelis kartus perbraukiau per savo plaukus. Taigi, dar viena pastabėlė, kad nepamirškite šepečius plauti šiltu vandenuku. Taip pat galima prabraukti retomis šukomis, norint išvalyti plaukus ir užsistovėjusias dulkes. Taigi, nesvarbu, kiek jūs šukuosite plaukus 50-100 kartų, svarbiausiai tai darykite. Na ir džiaukitės gražiai žvilgančiais plaukais ir geresnė savijauta.